Thank you very much. Thank you very much, Laura. Thank you very much, Saulius, the driver of this event. Dėkoju ir Sauliui už tai, kad prisidėjo prie šio renginio. Dėkoju Izraelio ambasadoriai, dėkoju draugui Aleksui ir visiems dalyviams, visiems garbingiams svečiams, kurie dalyvauja čia. Man be galo didelė garbė, kad galiu prisidėti prie šio judėjimo už sveiką gyvenseną. Mūsų pagrindinis tikslas, mūsų pagrindinė mintis yra paremta geru mokslu. Mes turime kalbėti apie pagrindinius rizikos veiksnius, pagrindinės priežastis prisidedančias prie senėjimo. Tai yra tai, kas yra nauja paradigma biomedicinoje ir nuo to ir norėtume pradėti mūsų asamblėje. Tuo pat metu mes kalbame apie tarpdisciplininį požiūrį, kai kalbame apie sveiką senėjimą, nes mes kalbame apie įvairias gyvenimo sritis, kurios prie to prisideda. Mūsų pagrindinė mintis yra, kad mes skatiname ne tik siekiame prailginti gyvenimo metus, bet ir norime padaryti, kad jie būtų kokybiškesni, kad žmonės nekentėtų nuo ligų, nuo negalios. Tai yra tikslas, kuris pasiekiamas keičiant gyvenimo būdą, taip pat taikant ir intervencijas. Lietuvoje mes esame viena labiausiai senėjančių visuomenių išsivysčiusiame pasaulyje, tačiau taip pat tuo pat metu čia yra 8 ar mažiau metų vidutiniškai sveiko kokybiško gyvenimo metų. Moksliniai tyrimai, inovacijos, visa tai prisideda prie sveiko senėjimo ir ilgaamžiškumo ir tai yra šios konferencijos tikslas. Jeigu mes prailgintume bent 1 metais kokybiškus gyvenimo metus, tai tikrai prisidėtų ir prie sveikatos sistemos pokyčių. Ir tai prisidėtų, žinoma, ir prie mūsų sveikatos sistemų tobulinimo sparčiai senėjančiame pasaulyje, Europoje, Lietuvoje. Jeigu nesugebėsime užtikrinti intervencijų laiku, neužtikrinsime sveiko senėjimo, tiesiog mūsų sveikatos sistemos gali sužlugti. Čia mes kalbame ne apie kažkokias ezoterinius klausimus, mes iš tiesų kalbame apie išlikimą ir ką reikia daryti, kad imtumėmės veiksmų. Ir taip yra įmanoma pratęsti sveikus gyvenimo metus ir įvairių modelių, kurie taip pat buvo demonstruoti ir ankstesnėmis dienomis, rodantis, kad galima užkirsti kelią įvairioms lygoms. Buvo atlikta ir įvairių bandymų tą įrodančių mūsų tyrėjai, taip pat sveikatos puoselėtojai ir skatintojai taip pat yra kalbėję apie įvairias intervencijas, kurių tikslas būtų suteikti naudą kiek įmanoma daugiau žmonių. Čia matote ir pavyzdį iš gero mokslų paremta požiūrį taikoma Izraelyje. Įvairūs tyrimai, kurie buvo atlikti ne tik Izraelyje, bet ir visame pasaulyje. Ir čia yra tikslas bendradarbiauti ir suvienyti mūsų pastangas, suderinti jas. Nes kai suvienysime protus iš įvairių valstybių, mes galėsime tik tais pagerinti atliekamų tyrimų poveikį. Taip pat yra labai svarbu vystyti ne tik įvairias intervencijas skirtas sveikam senėjimui, bet taip pat ir gerinti matavimo būdus, kaip matuojame sveiką senėjimą. Deja, bet kol kas neturime patikimų duomenų, tačiau būtina juos parengti, išvystyti. Ir tai yra dalykas, kuris yra aktualus visoms klinikoms. Esu taip pat išleidęs ir šią knygą apie sveiką senėjimą, kurioje taip pat yra kalbama apie įvairias praktikas, prie kurių prisidėjo ir dalyviai esantys šioje
auditorijoje. Tai yra tai, kas galėtų padėti rengti politikos priemonės susijusias su sveiku senėjimu ir jo skatinimu. Tikiuosi, galėsiu jums įteikti šią knygą renginio pabaigoje. Be abejo, nereikia pamiršti ir sveikos gyvensenos. Turime skatinti įvairias intervencinės priemonės susijusias su poilsio skatinimu, streso mažinimu. Be medicinos mokslininkai yra nustatę, jog būtina taikyti ir pažangės technologijas ir stiprinti tą ilgamžiškumo bendruomenę ir ekosistemą, kuri prisideda prie ilgamžiškumo skatinimo. Nes čia veikia įvairūs veiksniai. Mūsų tikslas yra pasirūpinti, kad, pirmiausia Lietuva, o paskui visas likęs pasaulis galvotų apie sveiką ilgamžiškumą. Norėčiau pabaigti pavyzdžiui iš Izraelio. Čia net ir vykstant karui ir mažinant biudžetą mums pavyko pasiekti 4 milijonus eurų, kurie būtų skirti tyrimams susijusiems su sveiku senėjimu. Tai yra visa mokslininkų bendruomenė šalyje yra įsitraukusi į mąstymą apie tai, kaip reikėtų skatinti sveiką senėjimą. Ir aš tai pasiūlyčiau taip pat tą pritaikyti ir Lietuvoje. Net ir nedidelis finansavimas, nedideli finansavimo pasiūlymai galėtų prisidėti prie tokių idėjų puoselėjimo šalyje. Mes taip pat neseniai esame paskelbę šį dokumentą, kuriame šios ryties ekspertai yra išsakę savo nuomonę šiais klausimais ir skatina visus prisidėti prie sveiko senėjimo puoselėjimo. Ir pabaigai norėčiau tiesiog tarti keletą žodžių apie šią asamblėją. Tai yra tai, ko anksčiau niekad nebuvo daryta. Tai yra pirma tokia tarptautinė parlamentinė iniciatyva ir aš tikiuosi, kad ji turės įtakos tiek Lietuvoje, tiek ir visame likusiame pasaulyje. Dėkoju už tai.